Yashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Janaranjana Yamunatira Yamunatira Vanachari Jayadha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Janaranjana Yamunatira Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jayam Vishnupad Paramahansa Parivajakacharya Ashtotara Shatashi Shrimad Abhayachananada Vinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai Grantaraj Shrimad Bhagavatam Ki Jai Nitai Gaur Premanande Glorious to the Assembled devotees Visashlave Visyam Susurinkusam Satadavasyams Visashlave Shishiguru Gaur Ranga Visashlave Srila Prabhupada Gauradaya Pushpanto Chitra Shamdo Tamonodo Shritai Gaurachandra Parama Karuna Ki Jai Shri Gauranitai Ki Jai Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Srimad Bhagavatam kennt benötigte Gesme Dvidžamani antras skyrius, kuris vadinasi materialos kūrinijos pradų skaičius. Ir skaitysim kiek tekstų?
nuo 43. Skaitysim 43, 44 ir 45 tekstus. Gerai, pirmas tekstas. Nityadayanga bhutani bhavanti na bhavanti cha kalena lakshya vegena sukshmatvatanna drishyate. Vertimas. Brangus Uldava, laiko galios veikiami materialūs kūnai be palievos randasi ir išnyksta. Laikas bėga labai greitai, bet nejuntamai. Ir dėl jo subtilumo niekas nepastebi. The derivative of material bodies are constantly moving creation and destruction by force of time, whose swiftness is imperceptible. Because of the subtle nature of time, no one sees this. Yatarchisham srutasangcha phalanam va vanaspate tataiva sarva bhutanam vayovastadaya kritaha. Vertimas lietuviškai. Materialūs kūnai pereina įvairias kitimo pakopas, kaip ir žvakės liepsna, upės tekmė ir nokstantis vaisius. Komentaras. Plazdanti žvakės liepsna, tai sušvinta ryškiau, tai prigesta. Galų galiai užgesta visai. Tekančios upės bangelės, čia kylančios, čia nusileidžiančios, sukuria vandenį daugybę formų ir raštų. Na, prabhu, atsiprašau. Jeigu norit čia pakartot, galima nes čia tiesiog mes arba klausomis Bhagavatam, arba gerai. Jau trikdo. Okay. Tekančios upės bangelės, čia kylančios, čia nusileidžiančios, sukuria vandenį daugybę formų ir raštų. Medžio vaisius užsimezga, auga, noksta, prisirpsta, o galiausiai ima pūti ir miršta. Nesunku suprasti, kad nuolatinė transformacija patiria ir mūsų pačių kūnas sensta, serga ir miršta. Įvairiais gyvenimo laikotarpiais kūnui yra būdinga nevienoda rytinė potencija, fizinė jėga, troškimai, išmintis ir kita. Sendamas kūnas silpsta, tačiau nepaisant fizinių pokyčių, žmogaus žinių kraitis dažnai tik padidėja. Materiali gimtis ir mirtis vyksta į segmentus padaryto laiko pasaulyje. Materialaus objekto atsiradimas, sukūrimas ir susiformavimas išsyk susiję jį su segmentuoto subtilaus laiko seka šiame materialiame pasaulyje, todėl jo žūtis ar mirtis yra neišvengiama. Nenumaldomas laikas teka taip nepastebimai, kad tik patys įžvalgiausi žmonės jo judėjimą gali pastebėti. Lygiai kaip palengva silpsta žvakės liepsna, kaip srūva upės vanduo arba kaip palengva vaisiai bręsta medyje, materialus kūnas nuosekliai juda link neišvengiamos mirties. Todėl laikino kūno nevalia painioti su amžina, nekintama, nematerialia siela. Okay. Sekantis tekstas. Sojandi porčisham yadvat srotasam... Kartu. Sojandi porčisham yadvat Sojandi porčisham yadvat Srotasam tadidam jalam Srotasam tadidam jalam Soyang puman iti nrinam Soyang puman iti nrinam Mrishagirdhir mrishayusham Mrishagirdhir mrishayusham Soyam diporchisham yadvat Srotasang tadidam jalam Soyam puman iti nrinam Mrishagirdir mrishayusham. Prabhu? Soyam diporchisham yadvat
Srotasam tadidang jalam Soyang puman iti nirnam Mrishagirdhir mrishayusham. Retim pavadit? Soyam diporchisham yadvat Shrotasam tadidam jalam Soyam pumaniti nirnam Mrishagirdhir mrishayusham. Soyam diporchisham yadva Srotasam tadidang jalam Soyang puman iti nirnam Mrishagirdhir mrishayusham. Soyang diporchisham yadvat Srotasam tadidang jalam Soyang puman iti nirnam Mrishagirdhir mrishayusham. Saha. This. Ta. Ayam. Ayam pati. Deepaha. Deepaha. Šviesa. Šviesa. Arčisham. Lempas spinduliuojama. Lempas spinduliuojama. Yadvat. Lygiai kaip. Srotasam. Upės srovių. Upės srovių. Srotas ir srovė. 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 Tat. Tat. Tai. Idam. Idam. Tas pats. Jalam. Vanduo. Saha. Saha. Tas. Ayam. Pats. Puman. Žmogus. Žmogus. Iti. Taip. Nirnam. Žmonių. Žmonių. Mrisha. Klaidingi. Klaidingi. Gyhi. Teiginys. Teiginys. Dyhi. Manimas. Manimas. Mrisha ayusham. Tų, kurie tuščiai leidžia savo gyvenimą. Tuščiai leidžia savo gyvenimą. Translation and purport. Disciples of Srila Prabhupada. Ir komentaras jos papas mokinių. Lempa skleidžiama šviesa susideda iš daugybės spindulių, kurie be perstojo atsiranda, kinta ir išnyksta. Bet žmogus, kurio protas paveiktas iliuzijos, žvilgtelėjęs ją klaidingai sakys, tai lempos šviesa. Upėje vanduo nuolat atiteka ir nuteka, bet neišmanė žiūrėdamas į vieną upės atkarpą sakys, tai upės vanduo. Lygiai taip, nors materialus kūnas nuolat kinta, beržiai gyvenantys žmonės mano ir sako, kad būtent kūnas kiekvienam gyvenimo tarpsnį sudaro tikrąją žmogaus tapatybę. Komentaras. Žmogus sako, tai lempos šviesa, bet iš tikrųjų lempas skleidžia daugybę spindulių, kurie kas akimirką atsiranda, kinta ir išnyksta. Žmogus sako, tai upės vanduo, bet iš tikrųjų prieš jo akis upėje kas akimirką pasikeičia daugybę vandens molekulių. Lygiai taip ir žvelgdamas į vaiką, žmogus laiko pereinamąją fizinę raidos fazę tikrąją jo tapatybę. O seną kūną jis laiko senu žmogumi, nors iš tikrųjų žmogaus materialus kūnas kaip upės bangos arba lempos šviesa, tai yra trijų materialios būties aukščiausio viešpaties energijos gūnų keitimo forma. Iš tikrųjų mes esame nemarios sielos, neatsiejamos viešpaties Krišnos dalelės, bet kaip viešpats Krišna liudija šiame posme, sąlygota siela yra nepajėgi pamatyti arba suvokti nepastebimos laiko tėkmės. Materiali sąmonė perdėm grubi, kad apčiuoptų į segmentus padalintą materialų fenomeną, kuriam atsiras postumi duoda pats laikų įsikūnijęs viešpats. Žodis mrišajušam šiame posme
reiškia tamsuolius, kurie bergžiai leidžia savo gyvenimą ir negirdi, ką jam sako viešpats. Tam tikrą raidos etapą pasiekusi kūną jie naiviai tapatina su kūne glūdinčia nematerialia siela. Nemateriali siela materialių pokyčių nepatiria, todėl panirdama į Krišnos sąmonę, meilės tarnystė aukščiausiam viešpačiui, kuri gali įgauti pačius įvairiausius džiaugsmą jai teikiančius pavidalus, siela galutinai išsivaduoja iš neišmanimo ir daugiau nebepatiria kančių. Wow. Krishna. Eternal variegated pleasure of Krishna consciousness. Om Jnanatimirandhasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vandehang Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvetam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutadaya Shrimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschati Vrishada Krishnaya Vasudevaya Nandagopa Listen Devaki Nandanaya Cha Nanda Gopa Kumaraya Govindaya Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Mukam Karoti Vachalam Pangong Langhate Girim Jat Kripa Tamahang Vande Shri Guru Dinatarinam. It's interesting, I was observing yesterday on Maestro Salea some old people, how they're sitting on the bench and they're watching everything. Vakar mieste vaikščiodamas stebėjau žmonės, ypač pagyvenusius, sėdančius ant suoliukų ir stebinčius aplinką. So they have an old body. Taigi jie turi senus kūnus. But you can see that it's unnatural. Bet galime pamatyti, kad tai nėra natūralu. In their eyes there's this like glitter, there's a shine in their eyes. Jų akise yra spindesys. They still have desire to enjoy life. Jie vis dar turi troškimą mėgautis. If old age was natural, we would have no more desire to enjoy life. Bet jeigu senas amžius būtų mums natūralu, mes neturėtume to troškimo tenkintis. So like, it's actually artificial, it's artificial condition for us. Taigi tai yra nenatūrali padėtis mums sielom. And it's interesting, Bhagavatam, in one place it says that if a person practices pure devotional service, he overcomes the effects of old age. Taigi, Bhagavatam minima, kad iš tikrųjų, jeigu gyva būtybė praktikuoja atsidavimo tarnystę, tyrą atsidavimo tarnystę, ji kaip ir nugali tos seną amžių ir ligą. So then, like, yeah, it's okay. And so that's like the changes of the body. Ir tai yra kūno pokyčiai. But if one identifies himself with the soul, then his identity is stable. It doesn't change. Bet jeigu žmogus tapatinasi su siela, jisai lieka stabilus, nesikeičia. Yeah. A lot of our condition of health, mental and physical, depends on our consciousness. Taigi mūsų mentalinė ir fizinė sveikata labai priklauso nuo mūsų sąmonės. So Krishna consciousness is like the best insurance policy. Taigi Krishna sąmonė tai geriausias draudimo polisas. Because like we were reading, the body, sometimes it's strong, but then when you get old, the body becomes weak. Taigi kūnas kartais jis buvo stiprus, bet kai sensta, jis tampa silpnas. But then an old person becomes very respectable, not for his physical strength, but for his wisdom. Ir senas žmogus tampa stiprus ne dėl savo jėgos, bet dėl savo išminties. So it's very sad when old people become old, but they're not very wise.
Taigi labai liūdna matyti, kai seni žmonės susensta, bet jie netampa išmintingesni. So just like we think about our future bank balance, we should also think about our future knowledge and consciousness. Lygiai kaip mes mąstame apie savo ateities banko sąskaitos, taip pat lygiai turime mąstyti apie savo ateities išminties sąskaitą, kaip sakant. Yeah, so by taking up seriously spiritual life at a young age, then we are guaranteeing that in our old age we will have something to give to the society. Taigi, rimtai priimdami dvasinį gyvenimą jaunystėje, mes galime garantuoti, kad vėlyvam amžiuje mes turėsim kažką, ką galim suteikti visuomeniai. And plus we'll avoid all kinds of miseries. Ir taip pat išvengsim daugybės neramumų. The three types of miseries that is offered by material nature. Kančių, kurias mums suteikia gamta. Body and mind miseries. Kūno, proto kančios. Those offered by other living entities. Tas, kurias suteikia kitos gyvos būtybės. And the natural, the effects of nature. Ir defektai atsirandantis dėl gamtos. So, yeah, then it becomes, and then when a person is Krishna conscious in old age, it becomes much easier to tolerate the difficulties. Ir kai žmogus tampa Krishna sąmoningas vėlyvam amžiuje, jam būna daug lengviau toleruoti visus sunkumus. Yes, he knows it's like he's been climbing a mountain his whole life, and this old age is like the last peak he has to mount. Taigi visą gyvenimą jis tarsi kopia į kalną ir senyvas amžius tai tarsi paskutinė pakopa jau ant pačios viršūnės. And so he's very excited to see what will come. Ir jis net su nekantrumu laukia sužinoti, kas jo laukia. Yeah, he can feel every day. He can feel the spreading of the increase of his Krishna consciousness. Taigi kasdien jis jaučia vis augančią Krishna sąmonę. And he's coming closer and closer to the lotus feet of the Lord. Ir jis artėja vis arčiau ir arčiau prie viešpaties lotoso pėdų. And then he's filled with joy and he can share that joy. Ir jis jaučia palaimą ir gali tuo pasidalinti. So our path is a very bright path. It's a very beautiful and bright path. Taigi mūsų kelias yra labai šviesus kelias. So we've read translations and purports by the disciples of Prabhupada today. Taigi šiandieną perskaitėme Šilos Prabhupados mokinių vertimus ir komentarus. I would also like to read something from directly, although I believe these to be fully potent by the mercy of Prabhupada. Nors manau, kad šitie posmai ir komentarai yra visiškai galingi dėl Šilos Prabhupados palaiminimo. Still, it will be nice to read directly what some things that Prabhupada said on this theme. Bet visgi būtų įdomu paskaityti, ką Šila Prabhupada pats kalba šią temą. So, we'll read a little bit from Shukadev's Goswami's instructions in the second canto about the temporariness of the material body. Taigi paskaitysime, ką kalba Šukadevo Gosvamis apie kūno laikiškumą iš antros giesmės. So we'll start from second canto, chapter 2, text 3. 223. Yeah. Oh, we have Lithuanian, so that's very nice. You can see. Okay. Ata kavirnam asuyavadarta syat apramatto vyavasaya buddhi siddhe nyatarte yateta tatra parishramam tatra samikshamanaha. Translation, I'll read like one sentence at a time, and you can just, after each sentence or phrase, we'll go step by step. Translation, Srila Prabhupada's. For this reason, the enlightened person should endeavor only for the minimum necessities of life while in the world of names. Todėl, posmo vertimas, todėl išmanantis žmogus turėtų tenkinti tik materialius gyvybinius poreikius, kol yra šiame įvardijimų pasaulyje. He should be intelligently fixed and never endeavor for unwanted things, being competent to perceive practically that all such endeavors are merely hard labor for nothing.
Jo protas neturėtų blaškytis ir jis neturėtų siekti nereikalingų dalykų, iš gyvenimo patirties pasimokęs, kad tokie siekiai tai yra sunkus ir beprasmis darbas. Purport. The Bhagavad Dharma, or the cult of Srimad Bhagavatam, is perfectly distinct from the way of fruitive activities, which are considered by the devotees to be merely a waste of time. Bhagavata Dharmos kelias, Srimad Bhagavatam pateikiama religinė praktika, iš esmės skiriasi nuo karminės veiklos, kuri bhakto akimis beprasmė. The whole universe, or for that matter, all material existence, is moving on as Jagat, simply for planning business to make one's position very comfortable or secure, although everyone sees that this existence is neither comfortable nor secure and can never become comfortable or secure at any stage of development. Visatos, o tiksliau sakant viso materialaus pasaulio, kuris vadinamas Jagat, varomoji jėga yra mėginimai susikurti kuo patogesnį ir saugesnį gyvenimą. Nors visiems aišku, kad šis pasaulis niekada nebus saugus ir patogus gyventi. Those who are captivated by the illusory advancement of material civilization, following the way of phantasmagoria, are certainly madmen. Tikriausias beprotis yra tas, kuris įsigyvenęs į apgaulę patiki tariama materialios civilizacijos pažanga, jo šviesiamis perspektyvomis. The whole material creation is a jugglery of names only. In fact, it is nothing but a bewildering creation of matter, like earth, water, and fire. Materialiame pasaulyje viskas yra tik įvardymai. Iš tikrųjų, tai tik apgaulinga materijos kūrinija, tokia kaip žemė, vanduo, ugnis. The buildings, furniture, cars, bungalows, mills, factories, industries, peace, war, or even the highest perfection of material science, namely atomic energy and electronics, are all simply bewildering names of material elements with their concomitant reactions of the three modes. Namai, baldai, automobiliai, vasarnamiai, fabrikai, pramonės įmonės. Taika, karas ir net didžiausi mokslo laimėjimai, atominė energija ir elektronika, tai vis apgaulingi vardai to, kas iš tikrųjų yra trijų gūnų ir materijos stichijų bendras kūrinys. So now I'll make a comment. Nivritta tarshaya rupagiyamanas bhavaushadi chotra manobhiramat tad uttama shloka gunanuvadat puman virajyeta Pashugnat. So Shukadeva Goswami in the 10th canto, before he begins narrating Krishna's pastimes, he says this. Taigi, Shukadeva Goswamis prieš pradėdamas diktuoti 10ąją giesmę, jis pabrėžia tai. He says, Nivritta tarshaya rupagiyamanas. The narrations of the Supreme Lord Krishna's activities are just like a flowing river of nectar. Taigi jis sako taip, kad iš tikrųjų pasakojimai apie viešpaties Krišnos žaidimus yra tai tarsi nektaro pilnos upės. And it's received through the bona fide chain of disciples and masters. Kurios yra gaunamos bona fide mokytojų ir mokinių. And it's actually, it's relishable, or it can be tasted only by nivritta tarshaya, those who have no more attraction for material world. Ir jos gali būti iš tikrųjų ragaujamos, tas pasakojimai tik tai tų, kurie atsisakė savo materialių polinkių. Yeah. Nivritta tarshaya. It's also translated as who no longer desire to hear the glories of material phenomena. Iš tikrųjų vertimą skamba taip, kad tie, kurie nebeturi troškimo klausytis apie materialius fenomenus. Materijos. So, like you know, it's in the Chaitanya Charitamrita, it's explained that the young milk maidens of Vrindavan, the gopis, they had the glories of Krishna, the glories of Sri Krishna created like a nest in their ears.
Taigi Chaitanya čia ir Tamritai cituojamas posmas apie tai, kad gopės klausydamos apie Krishną, jų ausyse susiformavo kaip ir lizdas. Yeah. And so that nest protects from all unwanted topics. Taigi tas lizdas jis apsaugo nuo visų nepageidaujamų temų. And it gives shelter to the glories of Krishna's lotus feet. Ir suteikia prieglobstį Krishnos lotoso pėdų. So their consciousness, they're so Krishna conscious that they cannot hear anything except for Krishna's glories. Taigi jos ant tiek Krishna sąmoningos, kad jos negali net klausytis bet ką, kas nesusijęs su Krishna. Yeah. So they were sometimes in the Krishna book, they're sometimes described as mad women. Krishna buvo kai kur apibūdinamos kaip išprotėjusios moterys. Like you hear the description when Krishna plays his flute and they just leave everything. Jūs girdite tos apibūdinimus, kai Krishna groja fleitą ir jos bėga viską palikusios. So Srila Prabhupada's transcendental book distribution is like Krishna's flute. Taigi Šilas Prabhupados knygų platinimas yra būtent kaip Krishnos fleitos garsas. Drop everything and run to the temple. Mesk viską ir bėk į šventyklą. And then join the Rasa Leela. Ir tada prisijung prie Rasa Leelos. Yes, join the Rasa Leela of the Sankirtan of the holy names. Prisijung prie šventų viešpaties vardų Sankirtanos Rasa Leelos. So Srila Prabhupada's books cut through all types of Maya. Taigi Šilas Prabhupados knygos jos perskrodžia visų tipų Maya. And reveal to us the eternal sweetness, of the loving exchanges between Krishna and his most pure devotees. Ir atskleidžia mums patį saldžiausią santykį su Krishna ir su jo atsidavusiais. So our goal is to become madmen and madwomen. Mūsų iš tikrųjų tikslas yra tapti išprotėjusiais. Not for this material nonsense. Ne dėl materialių dalykų. For cars and big position and fame. Ar mašinų, didelės padėties, ar šlovės. Or eating meat or having sex. Ar valgyti mėsą, ar užsimti seksu. Taking different intoxications. Ar vartoti svaigalus įvairiausius. Risking our time in material pursuits. Rizikuoti savo laiku materialiam tikslam. We reject all of this stuff. Mes visą tai atmetam. It's completely useless, 100%. Tai 100% bereikia. And we embrace fully the lotus feet of Krishna in the form of the instructions of Srila Prabhupada in his books. Ir mes apkabinam Šilos Prabhupados nurodymus, jo pėdas, Šilos Prabhupados knygų pavidalu. So if we want to realize what Prabhupada is saying here, taigi jeigu norim suprasti, ką Šrila Prabhupada čia nori pasakyti, be a humble, surrendered devotee of the Guru. Mes turime tapti nuolankus, pasišventę guru tarnai. And even though we might meet for example, I'll give an example. Say you have a chaste wife. Pavyzdys. Jūs turite ištikimą žmoną. And no, we'll take her for example as the chaste wife. If she meets a man who's very beautiful, men aren't beautiful, they're handsome. If she meets a man who's very handsome and qualified and very intelligent and very strong, jeigu jis sutinka vyrą, kuris yra labai stiprus, intelektualus ir geras vyras. So she won't actually let even for one moment her mind be attracted to him. This is a chaste, I'm talking about a chaste woman. Ne akimirkai neleis savo protui būti patraukta jo. She will always remain loyal to the husband who has dedicated his life to her. Taigi, ji liks visą laiką ištikima savo vyrui, kuris paaukoja jai savo gyvenimą. So in the same way, we should be chaste disciples of our Guru. Taigi, lygiai tokiu pačiu būdu mes turime tapti skaistus mokiniai savo guru. So we even if we meet another guru who's more impressive, taigi netgi jei sutiksim kitą guru, kuris yra daug įspūdingesnis, and from our judgment, our estimation, maybe he's like on prema level or something, ir netgi jeigu jį pradėsim vertinti, tarsi jis būtų lyg ir gal net premos lygyje. So we should, any instructions we hear from other guru, we should take immediately to our guru. Ir bet kuriuos nurodymus, kuriuos išgirsim iš kito guru, mes turime iš karto staigiai pristatyti juos savo guru. And explain what we heard and how we should accept it.
Ir paaiškinti jiems, ką mes išgirdom ir kaip mes turime tai priimti. This loyalty is what qualifies us as a disciple. Šis lojalumas būtent mus ir kvalifikuoja kaip mokiniai. So, Advaita Acharya, when he wanted to get the attention of Chaitanya Mahaprabhu, Taigi Advaita Acharya, kai jis norėjo gauti Chaitanya Mahaprabhu dėmesį, he started speaking from a book of impersonalistic philosophy. Taigi jis pradėjo Yoga Vasishta. Skaityti paskaitas iš impersonalistų knygų. Yeah. Vasishta yoga vadinasi. So this was, he knew the sure way to get Mahaprabhu's Taigi chastisement. jis suprato, kad tai yra garantuotas būdas sulaukti Chaitanya Mahaprabhu subarimo. So for us, it's also a lesson that we can surely get chastisement by listening to all these bogus gurus. Taigi mes taip pat galime puikiai suprasti, kad tikrai sulauksim pabarimo, jeigu pradėsim klausyti Mayavadžio gurų. I'm not going to name any names, but I think everyone knows who they are. Aš jų gal neįvardinsiu, bet mes tikrai puikiai žinom, kas jie tokie. We'll wait for Bonita. Shishi Nitai Gaura Chandra Ki Jai. So we don't want to introduce any Mayavad type style of preaching or style of behavior or whatever. Any Mayavad influence. We don't want that in our Krishna consciousness movement. Nenorime Krishna sąmonės judėjime pristatinėti kažkokio Mayavados idėjų ar elementų. Yeah. We also don't want to introduce like karmic, like ideas that are favorable and fashionable for the karmis. Ir taip pat mes negundome karmių jų idėjom. Like I have greater value if I have a PhD. Pavyzdžiui, kad aš būsiu svarbesnis arba vertingesnis bhaktas, jeigu turėsiu daktaro laipsnį. There's many nonsense PhD. theories like that, and nonsense ideas from the karmis. Yra daugybė tokių keistų idėjų iš karmių. Okay, let's continue here. Since the devotee of the Lord knows them perfectly well, he is not interested in creating unwanted things for a situation which is not at all reality, but simply names of no more significance than the babble of sea waves. So the last thing Viešpaties bhaktas tai puikiai supranta, todėl atsižada nereikalingų dalykų, kurie neturi nieko bendro su tikrove. Yra vien pavadinimai, beprasmiai kaip jūros bangų šniokštimas. What is it, bangu? Bangu is Bangu šniokštimas. Shnikshtimas. Babble. In English it's babble. Bubble, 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 bubble. Sounds like it, It's like... Yeah, so we were speaking about the gopis. That's how it sounds to them, all of this material descriptions. Taigi mes aptariam gopes, vat būtent taip jom ir atrodo šis visas materialus, visa materialinė sąmonė. It's like girdi taip. when you're standing by the sea, in Klaipėda, and you hear the waves. Tarsi jūs, kai stovite Klaipėdoje ir girdite kaip šniokščia bangos, jūros bangos. We don't think, how like deep, meaningful that sound is. There's so much meaning. I can like study this sound and discover like the reality. Ir mes nepuolam gilintis, koks nuostabus tai garsas, kaip kokia nuostabi tai realybė, kaip čia viskas vyksta ir analizuota. Maybe for like a few moments it relaxes our mind. Galbūt porą momentų tai atpalaiduoja mūsų protą. But we're not going to stay there and listen to the sea waves crashing for like eternity. Bet mes nesiruošiam ten likti ir klausyti amžinybę to jūros ošimo. So, the whole library is just filled with this babbling of sea waves. The whole library is here. I mean, there's not many libraries in Kaunas, but there are a couple. Taigi Kaune nėra per daug tų bibliotekų, bet visas bibliotekos yra būtent tas jūros šniokštimas. It's like, who's going to read all those books? Who's going to do it? It's so useless. It's like I went to a school in Atlanta called Emory University. They had a library, the whole building. It was like giant building, like I think 20 stories.
And it was just filled with books. 20 levels, yeah. Taigi, Dvidžamani Gaura prabhu prisimena, kad lankė universitetą Atlantoje. I went there, I was like a student. Jisai studentas buvo ir ten buvo universiteto padalinys biblioteka ir ten buvo milžiniška, visas pastatas 20 aukštų ir visas prigrūstas tų knygų. I mean, what is this? Why do you build a building for this? Kam jums reikia statyti pastatus tokiam dalykui? They're so useless. There's all this research that nobody's ever going to read. Nobody. Tai tiek daug visokių tyrimų, kurių niekas niekada neskaitys. And it's just useless. It's like newspapers. It's just useless. Beprasmiška kaip ir naujienraščiai. Okay, we'll continue. The great kings, leaders, and soldiers fight with one another in order to perpetuate their names in history. Vadai, didieji valdovai, vadai ir kariai kovoja tarpusavį, trokšdami įamžinti savo vardus istorijoje. So that's why people start wars. One reason is they want to increase the fame of themselves and of their nation. Tai būtent dėl to vyksta karai, nes kažkas nori tiesiog įgyvendinti savo šlovę ir vardą. They are forgotten in due course of time and they make a place for another era in history. Tačiau ilgainiui jų vardai nugrimsta į užmarštį ir verčiamas naujas istorijos puslapis. So we were walking yesterday by the Karo muziejus. Taigi, vakar praėjome pro Karo muziejų. And we looked at it and we're like, should we go in there and see what's happening in there? Ir mes pažiūrėjom į tą pastatą ir pamanėm, galbūt mums reikia užeit, pažiūrėti, kas ten vyksta. And Jagadish told me, you told me, you're like, no, this is complete waste of time. We should just keep doing book distribution. Ir aš tiesiog pasakiau jam, kad tai laiko švaistymas ir tiesiog einam platinti knygų. It's like, why would you go there? What are you going to see there? Nuėję ten, ką mes ten rasim. It's not even an attractive building. Even the building doesn't look very interesting. Netgi pats pastatas nėra labai patrauklus. And you go inside and it's just a bunch of super boring things about men who were just trying to increase their fame through fighting. Taigi viduje pamatysime tiesiog daugybę visokių atributų, kuriais žmonės stengiasi gyvendinti savo vardą ir šlovę. Why should I look at your bad decisions? It's like a museum of bad decisions. Kodėl aš turėčiau žavėtis jūsų blogais sprendimais? Tai tarsi blogų sprendimų muziejus. Come on, let's not be attracted by this nonsense. Nagi, nebūkime patraukti tokių nesąmonių. Okay, next. But the devotee realizes how much history and historical persons are useless products of flickering time. Bhaktas aiškiai suvokia, kad visi istorijos įvykiai ir istorinės asmenybės yra bevertis veržlaus ir nesustabdomo laiko palikimas. The fruitive worker, karmi, aspires after a big fortune in the matter of wealth, woman, and worldly adoration, but those who are fixed in perfect reality are not at all interested in such false things. Žmonės veikiantis dėl pasitenkinimo ir naudos alksta turtų, moterų ir pasauliečių pagarbos. Tačiau tie, kurių mintys sutelktos į aukščiausią realybę, nesidomi šiomis netikromis vertybėmis. For them it is all a waste of time. Jiems tai beprasmė gaišatis. This just became too loud. This microphone. Something changed. Hare Krishna. Okay, that's better. Since every second of human life is important, an enlightened man should be very careful to utilize time very cautiously. Brangi kiekviena gyvenimo akimirka, todėl apsišvietęs žmogus turi būti labai apdairus ir apgalvotai išnaudoti savo laiką. 1 second of human life wasted in the vain research of planning for happiness in the material world can never be replaced, even if one spends millions of coins of gold. Ir milijonai aukso monetų nesugrąžins akimirkos sugaištos, bekuriant laimę materialiame pasaulyje. Therefore, the transcendentalist, desiring freedom from the clutches of Maya or the illusory activities of life, is warned herewith not to be captivated by the external features of fruitive actors. Štai kodėl visus transcendentalistus, norinčius ištrūkti iš Majos, iliuzinės veiklos gniaužtų,
Posmas įspėja nesižavėti išorinių blizgesių tų, kurie savo veiksmais siekia pasitenkinimo. So, the book distribution is a great way to become free from the envy towards the karmis, the jealousy for what the karmis have. Taigi knygų platinimo veikla labai geras metodas atsikratyti pavydo materialistam. Yeah, because sometimes we see how they're very rich, or they're very good looking, or they're very strong. Taigi mes galim kartais pamatyti, kad jie labai stiprus, labai turtingi ir labai gražus. Yeah. But when you distribute books and you talk to these people, you see you start to have a sense that their life is actually a wreck. Ir kai platini knygas ir tu su jais pabendrauji, tu pradedi suprasti, kad iš tikrųjų jo gyvenimas yra sumaištis. They're filled with like insecurities and anxieties. Jie pilni nerimo ir nesaugumo. And then you stop to envy them. You think, well, geez, if I was like this guy, I'd be in a world of anxiety. Ir tada jūs nustojat pavydėti jiems, nes suprantat, kad brač, jeigu aš būsiu kaip jie, tai aš gyvensiu nerimo pasaulyje. Then you realize that what Prabhupada is giving is so much better. Nes tada supranti, kad tai, ką duoda Šrila Prabhupada, yra daug geriau. And they can feel that your confidence is stronger than theirs. Ir tu jie gali suprasti, pajausti, kad tavo įsitikinimai yra daug stipresnis nei jų pačių. Remember that guy yesterday, the really like tall, strong, handsome guy? Right? No. He was walking, and we stopped him, and you gave him a book or a set, and he was like trying to run away, and we were like, "No, man." Yeah. You remember he did the picture like this? Yeah. So he was showing his muscle in the picture. So we were like, we told him, what did we say to him? He knew he wanted to get away without giving a donation because he thought he was so cool he could just have the books free. Yeah. But we were like, no, bro, you got to give at least 20, man. Come on, give a donation. And he's like, no, I don't use that. We got Revolut. We've got Swedbank. We know you're Lithuanian. You got Swedbank. And then he was like, oh yeah, you're right, I do. And we're like, come on, man, don't be cheap. Be generous. Give to charity, man. Give to charity. And we convinced him just because our like, how do you say, Conviction. Our conviction was stronger than his. And he was like, oh, he's like, okay, oh, and then his hand slipped in his back pocket. He's like, oh, maybe I do have some cash, And then he pulled out a bill and handed it to us. So you can maybe tell a little. Žodžiu, mes vakar sustabdėm tokį kultūringą fizinę prasme vyriškį stambų. Ir jisai nenorėjo, paėmė knygas, bet jis buvo toks šiek tiek pasipūtęs ir galvoja, kad jam viskas priklauso. Tai jis galvoja, paims knygas ir nueis tiesiog. Bet mes visgi išprašėm paaukojimo vienokiu ar kitokiu būdu ir tai padarėm tokiu, jam priimtinu būdu ir jis mielai paaukojo ten. Visgi surado pinigų ir... Yeah, surado pinigų. They always surado pinigų. After they say they don't have it. Yeah. Okay. Say, where were we? Oh, the fruit of actors, yeah. They're our friends, but unfortunately, they've become bewildered and they've become fruit of actors. All these people. Most of the people. Okay, so human life, ready? We're at this next sentence. Human life is never meant for sense gratification, but, okay, I'll say it one more time. Human life is never meant for sense gratification, but for self-realization. Gyvenimas žmogui duotas, kad jis suvoktų save, o ne tam, kad tenkintų jausmus. It's more strong in English. It says never meant for sense gratification. Niekada. And it's not like I'm young and I can do sense gratification because my senses are strong. Jo, angliškai tai skamba stipriau, kad gyvenimas niekada neskirtas jūsų tenkinimui. Tai nėra taip, kad, pavyzdžiui, aš jaunas, tai mano juslės labai stiprios, todėl aš turiu tenkintis. No, the best examples are Narada Muni and Prahlad Maharaj. Huh? Geriausias pavyzdys yra Narada Munis ir Prahlada Maharaj. Narada Muni, he pushed away his vaikiška tendencija, his childish behavior, and he just listened to the Bhaktivedantas. Taigi Narada Munis labai lengvai, tiesiog jisai atmetė visas vaikiškas svajonės, vaikiškus
troškimus ir tiesiog nusprendė klausytis Bhaktivedantų. And Prahlad Maharaj also, his friends, imagine, he had a whole group of friends who were saying, come play with us. Taigi Prahlada Maharaja taip pat turėjo daugybę draugų, kurie siūlė jam, eikš su mumis pažaisti. And then Prahlad started speaking sublime Bhagavad Dharma philosophy. O Prahlada Maharaja tiesiog dėstė nuostabią Bhagavad Dharmos filosofiją. And then the friends dropped their toys and their jaw dropped also. O tų draugų, vaikų žandikaulai tiesiog atvėpo ir visi žaislai iškrito iš rankų ir jie. And the Bhagavatam describes how they were looking at Prahlad and they realized that he has very special knowledge. Ir Bhagavatam apibūdina, kaip jie nužvelgė Prahlad Maharaja ir suprato, kad jis turi labai ypatingą žinojimą. And because he gave them, by his mercy, he gave them a taste of Bhagavad Katha, they lost their taste for just playing with toys. Ir tai, kad Prahlada Maharaja turėjo skonį Bhagavad Katha, girdėdami tai vaikai iš karto prarado savo polinkį tiem žaidimams su žaislais. So the preacher's duty is to give Bhagavad Katha to everyone. Taigi pamokslautojo tikslas, pareiga yra duoti Bhagavad Katha visiems. So they can drop their stupid toys, their foolish toys. Tam, kad jie galėtų išmest savo bereikalingus žaislus. All these cars, the big buildings, the roads, how many things, the cell phones, it's just unlimited useless toys for adults. Visas mašinos, visi pastatai, dangoraižiai, telefonai ir visa kita yra tiesiog bereikalingi žaislai. They're meaningless toys. Tiesiog bereikalingi žaislai. Yeah. Yeah. If we want to use things in Krishna's service, the qualification is that we don't have any desire to enjoy them. Jeigu mes norime tai naudoti Krishnos sąmonėje, tai kvalifikacija yra ta, kad mes nenorim jais tenkintis. Okay. The civilization which aims at the utmost perfection never indulges in creating unwanted things. And such a perfect civilization prepares men only to accept the bare necessities of life or to follow the principle of the best use of a bad bargain. Confirmed. Kultūroje, kurios žmonės kelia savo tikslą pasiekti šį aukščiausiai tobulumą, nešvaistamas laikas beprasmiams dalykams kurti. Next sentence. Tokios idealios visuomenės žmogus išmoksta tenkinti tik pačius būtiniausius poreikius, jis bando iš nevykusio sandėrio išpešti didžiausią naudą. Our material bodies and our lives in that connection are bad bargains because the living entity is actually spirit, and spiritual advancement of the living entity is absolutely necessary. Mūsų materialų kūną ir visą mūsų gyvenimą galima būtų pavadinti nevykusiu sandėriu, nes gyva esybė yra dvasia, o dvasinis tobulėjimas jai būtinybė. Human life is intended for the realization of this important factor, and one should act accordingly, accepting only the bare necessities of life and depending more on God's gift without diversion of human energy for any other purpose, such as being mad for material enjoyment. Svarbiausia žmogui įsisąmoninti šią esminę tiesą ir ją vadovautis apsiribojus būtiniausių poreikių tenkinimu. Next sentence. Reikia gyventi tuo, ką mums siunčia Dievas, nešvaistant veltui energijos ir nesivaikant materialių malonumų. The materialistic advancement of civilization is called the civilization of the demons, which ultimately ends in wars and scarcity. Civilizacija siekianti materialistinės pažangos savo esme yra demoniška. Karai ir nepriteklius jos neišvengiami palydovai. The transcendentalist is specifically warned herewith to be fixed in mind, so that even if there is difficulty in plain living and high thinking, he will not budge even an inch from his stark determination. Posme ypatingai pabrėžiama, kad transcendentalistas Yeah, that's right. Posme, kad transcendentalistas neturi leisti protui blaškytis, kad net susidūrė su sunkumais, bandant kukliai gyventi ir kilniai mąstyti, jis nei per plauką nenukryptų nuo savo tikslo. So Prabhupada is saying we should be so determined to do plain living and high thinking. Taigi Prabhupada paminė, kad
tai yra taip svarbu, transcendentalistui pabrėžia, kaip tai yra svarbu, ne akimirkai nenukrypti nuo paprasto gyvenimo ir išaukštinto mąstymo. For a transcendentalist, it is a suicidal policy to be intimately in touch with the sense gratifiers of the world, because such a policy will frustrate the ultimate gain of life. Transcendentalistui pragaištingas artimas bendravimas su pasauliečiais, kurie gyvena jutiminiais malonumais. Jis niekais paverčia transcendentalisto viltis pasiekti aukščiausiai gyvenimo tikslą. Shukadev Goswami met Maharaj Parikshit when the latter felt a necessity for such a meeting. Maharaja Parikshitas susitiko su Shukadeva Goswamiu lemtingiausią gyvenimo akimirką. Normally a sadhu like Shukadev Goswami doesn't meet with great kings. Paprastai Shukadeva Goswamis nesusitikinėja šiaip sau su didžiais karaliais. But Prabhupada explains here, it is the duty of a transcendentalist to help persons who desire real salvation and to support the cause of salvation. Bet Šrila Prabhupada čia pabrėžia, transcendentalisto pareiga padėti tiems, kurie iš tikrųjų siekia išsilaisvinti ir visokeriopai remti šias jų pastangas. One might note that Shukadev Goswami never met Maharaj Parikshit while he was ruling as a great king. Shukadeva Goswamis ir Maharaja Parikshitas nė karto nebuvo susitikę, kai karalius dar valdė milžinišką imperiją. For a transcendentalist, the mode of activities is explained in the next shloka. Kita šloka nurodo transcendentalisto vertą veiklą. So please read the translation of the next shloka. Taigi sekančios šlokos vertimas. Kam lovos ir gultai, jei žemėje daug lygių vietų, kur galima patogiai įsitiesti? Kam žmogui pagalbė, jei jis turi rankas, kurias gali pasidėti po galvą? Kam indai, jei jos gali atstoti delnai? Kam reikalingi drabužiai, jei jos gali atstoti medžių žievė? Purport. The necessities of life for the protection and comfort of the body must not be unnecessarily increased. Komentaras. Poreikis apsisaugoti ir sukurti kūnui didesnių patogumų neturėtų būti dirbtinai reikšminamas. Human energy is spoiled in a vain search after illusory happiness. Vaikydamasis iliuzinės laimės, žmogus tuščiai švaisto savo jėgas. If one is able to lie down on the floor, then why should one endeavor to get a good bedstead or soft cushion to lie on? Jei kas nors gali gulėti ant grindų, tai kam jam stengtis gauti lovą ar minkštasuolį? If one can rest without any pillow and make use of the soft arms endowed by nature, there's no necessity of searching after a pillow. Kam pagalbė, jei galima pailsėti pasidėjus po galvą minkštas rankas, kuriamis mus apdovanoja gamta? If we make a study of the general life of the animals, we can see that they have no intelligence for building big houses, furniture, and other household paraphernalia, and yet they maintain a healthy life by lying down on the open land. Pažvelkime į gyvūnus. Jie nemoka pasistatyti daugiaaukščių namų, pasidirbti baldų, įvairiausių namų rakandų. Jie miega ant plikos žemės, bet yra sveikesni už žmogų. They do not know how to cook or prepare foodstuff, yet they still live healthy lives more easily than the human beings. Jie nemoka pasigaminti maisto, tačiau gyvena sveikiau ir nevargsta taip kaip žmogus. This does not mean that human civilization should revert to animal life or that the human being should live naked in the jungles without any culture, education, and sense of morality. Tai nereiškia, kad žmonės turėtų gyventi kaip gyvūnai, nuogi lakstydami džiunglėse, atsisakę kultūros, švietimo ir dorovės. An intelligent human cannot live the life of an animal. Rather, man should try to utilize his energy in arts and science, poetry, and philosophy. Protaujantis žmogus negali nusileisti iki gyvūno lygio. Priešingai, jis turėtų pasinaudoti savo protu, plėtoti meną, mokslą, poeziją ir filosofiją, nes tai skatina visuomenės pažangą. I'll just mention here that the place to learn arts, science, poetry, and philosophy is not in the university. Čia paminėsiu, kad vieta mokytis filosofiją, menus ir ką dar? It's not in the university. Tai nėra vieta to išmokti universitete. The university offers those things.
Universitetai siūlo tuos dalykus. but the university also offers a completely degraded way of life. Bet universitetai taip pat siūlo ir visiškai degraduotą gyvenimo So būdą. these days, like in India, for example, they have what do you call dormitories where young men and young ladies live. What's that? Dormitory for young men and a separate one for young women, and they all live there, and they study Vaishnava philosophy and they live clean lives. Taigi Indijoje yra bendrabučiai, kur atsidavę gyvena kartu ir vieni su kitais studijuoja filosofiją ir kultivuoja dvasinį Krishna sąmonės gyvenimą. Yeah, and this is all mostly this is under the supervision of the temple president of Pune, Radheshyam Prabhu. Ir dažniausiai paprastai tai tam visam vadovauja tai Pune šventyklos prezidentas Radheshyam Prabhu. So he's making the best use of a bad bargain. Taigi jis naudojasi geriausiai pasinaudoja blogo sandorio padėtim. So it's like a necessary evil for many devotees to go to the university. Taigi tai yra visiškai nebūtinas. No, it is listen. It is a necessary evil for most devotees who go to the university. Tai yra kaip čia išversti lietuviškai? Būtinas blogis, bet lietuviškai. Tai yra tas būtinas blogis, kurį neišvengiamas blogis, kurį turime praeiti eidami į universitetą. Ideally, devotees should have their own universities. Idealiausiu atveju atsidavę turėtų savo universitetą. For example, the Mormons in America, they have their own universities, and the Jesuits. Lygiai kaip jezuitai ir mormonai Amerikoje, jie turi savo universitetus. And we should have farm communities for simple living and high thinking. Ir taip pat turėtume turėti savo fermas, kad galėtume praktikuoti paprastą gyvenimą ir išaukštintą mąstymą. That is the ideal. Tai yra idealu. But unfortunately, we haven't carried out that part of Prabhupada's mission. Bet dėja mes tos dalies šios Prabhupados misijos neįgyvendiname. So devotees continue to go to the universities. Todėl atsidavę tęsia savo universitetų. I went 4 years to a very high-ranking university in America. 4 metus praleidau aukšto rango universitete Amerikoje. And it was the biggest waste of time of my life. Ir tai buvo didžiausias laiko švaistymas mano gyvenime. It is full of degraded activities. Jis pilnas žemos veiklos. And completely ignorant people who think that they're very smart. Ir be galo daug neišmanėlių žmonių, kurie mano, kad jie labai protingi. So we should understand what is actually happening in this so-called civilization. Taigi mes turime suprasti, kas iš tikrųjų vyksta šioje vadinamoje civilizacijoje. So, I pray for the devotees who are in universities that they can have strong sadhana and resist the temptation of karmi association. Taigi aš meldžiuosi už visus atsidavusius, kurie lanko universitetus ir tam, kad jie galėtų atsispirti bendravimui su karmiais. And maintain good sadhana. Ir kad galėtų išlaikyti stiprią sadhaną. Yeah. So it's like going into the cage with a lion. Tai lygiai tas pats, kas žengti į urvą, kuriame yra liūtas. So we're not against arts, science, poetry, and philosophy. Taigi mes nesam prieš mokslą, poeziją ir filosofiją. We're against hypocrisy and cheating. Mes prieš vaidmainystę ir sukčiavimą. In such a way, he can further the progressive march of civilization, human civilization. Čia toliau, ne? Yeah. Someone can help him? Civilizacijos pažangos kryptis turėtų būti paprastų saitų su Dievo atkūrimas. But here the idea given by Srila Shukadeva Goswami is that the reserve energy of human life, which is far superior to that of animals, should be simply utilized for self-realization. Ne ta. Posme pateiktų Srila Shukadevos Goswami žodžių mintis yra ta, kad savo energiją žmogus, o jis jos turi kur kas daugiau nei gyvūnai, paprasčiausiai turi panaudoti savęs pažinimui. Advancement of human civilization must be towards the goal of establishing our lost relationship with God, which is not possible in any form of life other than the human. Civilizacijos pažangos kryptis turėtų būti paprastų saitų su Dievu atkūrimas, nes tai manoma tik turint žmogaus kūną. Well, the rest of this purport is very nectarian, but unfortunately we don't have any more time. Why not?
Taigi, likęs komentaro dalis yra be galo nektaringa, bet mes dėja neturim laiko. We have to honor His Grace Abhaicharan Prabhu's amazing offerings to the Lord. Mes privalom skubėti pagerbti Abhaicharan Prabhu nuostabų paaukojimą Dievui. Yes. Krishna. Thank you so much for your tolerance and patience. I offer my obeisances to all the assembled Vaishnavas. Taigi, Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam Amala Purana ki jai, Gaur Nitai ki jai, Harinam Sankirtan Yagya ki jai, Nitai Gaur Premanande, Hari Bol, Hare Krishna. Ir dėl jų yra